Sveiki, penkta Dakaro diena. Benediktas Vanagas tvarko automobilį prieš startą. Po vakar visai sėkmingos dienos, bent jau iš pažiūros atrodo ir pagal rezultatus vakarykštis. Benediktai, trumpas komentaras apie vakar dieną ir nuotaikas dabartinės. Manau, kad sėkmingai jinai bus tada, kai nedarysiu klaidų. O vakar... Taip, mes atvažiavom finišą, bet iš tiesų praradom pakankamai nemažai laiko. Bet vis tiek startavot 115 Saulimo, 74 berot baigėt, ne? Bet aš vertinu tai pagal savo klaidų spektrą, sakysime. Ir mūsų klaidos buvo tokios, iš tiesų jos buvo susijusios su matomumu, mes esame pasikeitę priekinį stiklą į organinį ir jisai labai traukia dulkes. Tai traukia dulkes iš tiesų, kurį yra labai sunku matyti. Matomumas Oskarai ir šiaip nėra pas geriausias ir vakar buvome įkryti į tokią verpetą kopose, kur iš tiesų turbūt gal pusantros valandos teko kastis, tai natūralu, kad apie kažkokį geresnį rezultatą šnekėti, tai nėra apie ką ir natūralu, kad tas vertinas yra negatyvus. Tai mūsų tikslas... Bet yra ir teigiamų dalykų. Teigiamų dalykų yra iš tiesų, tai yra patirtis. Dabar esame susigalvoję sistemą, kaip valysimės priekinį langą iš vidaus. Sakysime, tai bus truputėlį juokinga, bet neturim pasirinkimą. Bet tai į vidų pripučia, ne dulkių, nes ne visai sandaru, ne? Jo, Oskaras šiuo metu yra nelabai sandarus ir vakar po finišo specialiai su Saulium pasidarėm po nuotrauką, kad prisimintume, kokiais velniais mes galime būti. Tai taip, fešfešas yra labai šlikštus reikalas ir ypatingai, kai jis patenka į automobilio vidų, tai kaip išorėje nieko nematai, taip ir viduje nieko nematai. Ir tikrai reikia laiko, kol kažkaip jisai dingsta, nusėda ir taip toliau. Tai tikrai nėra labai sportinis elementas, bet šiuo metu taip yra ir mes stengiamės padaryti taip, kad tai išvengtume. O pats automobilis, kaip jis laikosi? Automobilis, dėka mūsų profesionalios komandos, iš tiesų laikosi pakankamai puikiai. Išoriškai jisai nėra pas gražiausias. Mane tai neramina, bet techniškai jisai veikia. Ir šiuo atveju tai yra turbūt svarbiausia, kas man yra reikalinga dabar. Paskutinės šiaip dvi dienos tokie, visi sako, pakankamai sunkus greičio ruožai tokie buvo. Labai karšta, labai daug smėlio, pakankamai ilgi tie greičio ruožai. Man labai sunku vertinti, aš esu Dakare pirmą kartą ir taip, mums jie buvo labai sunkus. Mes matėme ir lyderius, kurie yra darę klaidas, strigo, daužėsi ir visa kita, tai pagal tai sprendžiu, kad iš tiesų sunku buvo ir jiems. Tai vakar Sainzas, kur mes stovėjom, užbuksavo, žmonės irgi išstumė, nes tiek smėlio, tiek šakės. Taip, tas teisybė, iš tiesų manau, kad buksavo vienokią ar kitokią formą turbūt visi. O jaučiasi tas dalykas, kad ypatingai vakar pastebėjom, kad kai pravažiuoja sunkvežimai, tai tada jau siaubas darosi automobiliams, nes jam pilvo kabinasi labai daug, kur yra tokias vietos, kur nėra pasirinkimo, kur važiuoti. Jo, mes esame patyrę vakar tokį dalyką irgi. Mes vakar startavome pačią rikiuotės gale. Prieš mus buvo galbūt 20 sunkvežimių, tai iš tiesų kiekvieną jų aplenkti visų pirma, tai yra toks iššūkis, kad to yra, nes sunkvežimės didelis daiktas, jisai kelia labai didelis dulkės. Ir jeigu tu neturi stipraus šoninio vėjo, kuris nubūstų, tai praktiškai neturi šansų aplenkti. Jeigu įvažiuoja į ūkių vagą, kad po vakar buvo tikrai pakankamai nemažai, ūkių vagoje vėjo natūralu nėra, jos yra pakankamai žemai. Tenai tai irgi turi vos nesustoti ir laukti, net nemokai iš tiesų sustoti ir laukti. Kol dulkės nusės, vakar buvo lygiai taip pat ir serpantinai, keliukai tokie, kur tik vienas automobilis gali, sakysime, pravažiuoti, dviesą nebeprasilenktum. Tai juose irgi kantriai turi laukti, kol atsiras kažkokia vieta apsilenkti. Taip kad ugdomės kantrybė labai stipriai. Gerai, sėkmės.